jūsų televizoriuose ir kompiuteriuose BCFLKL pirmenybės. Mes grįžtame į Alytų, kur netrukus souls.lt jums pristatys ir pristato rungtynės tarp Wolves ir Kauno Žalgirio. Na, ypač Eurolygoje kol kas jis nedaro to, ko tarsi lauktų šio komandos aistruoliai. Nepataiko tritaškių metimų. 6-5, sužaidus 2,5 minutės Alytuje. Aliupas, Heisui ir 2 taškai. Ir dar atspaudino būtent šios dienos rungtynėms Alna Prangų. Labai gražiai idėja, nepamenu, ar kažkas panašaus buvo pritaikyti anksčiau, bet jie LKL komandoms. Bulls atakai, Juškevičius pataikęs porą tritaškių, metą dar vieną ir pataiko trečią savo ir penktą komandą. Keiveris. Ne, vis dėlto taip neįvyko, čia Keiveris vienas prieš vieną, geri barą ir 2 taškai. Wow, Žalgiris ir į Baknerį ten kreipia dėmesį. Pūlė per Lukauskį į veidą 3 taškai. Ir visada būna. Taip, taip, jau kelią prasidėkį nuo suolo. Per Lukašiūno pamainą. Wolves komanda ėjo. Ir dabar neįna atgal. Erikas Bakneris. Labai ten įdomu buvo situacija, bet gal vėliau dar bandysim prie jos grįžti, ką padarė Wolvesai. O čia prašoko Keiveris. Polonara. Prasidėkis. Ir Laurynas Birutis 32-31. Neatsargus, Domino Giedraičio perdėjimas. Kristupo Žemaitis išmuša kamuolį ir meta tranzicijoje 3 taškai. Gražiai įeina su greitai. Dar turės būti pasiruošę. Lieka tik kelios sekundės iki atakos pabaigos. Ketvirtas. Ketvirtas tritaškis. Bakneris užsirvo, turi jau 3 asmenės pražangas. O Adas Juškevičius artina tave prieš akosą. Jausdamas, jog šiandien eina, meta labai staigiai, nedelsdamas. Tą patį daro ir Eigirdas Žukauskas ir gargždų komanda Utenoje. Dar ką tik kalbėjom apie tai, jog Julius Triškins šeimininkus, Kevarijus Geisas. Geisas bandys šiandien nuskausminti pirmų žingsnių centrą. Kaip gerai mato aikštelę, Amadas Keiveris ir Eigirdas Žukauskas. Psichologiškai ir Vulsas. Stabdo driblingą be reikalo Bakneris, vėl atšokęs metą Keiveris, karštas. Na, Aitas pavyksta tik užbaigti atakos. Turi dar pražangų, netgi 2 iki bonusą ir Prasdeikis žadina ir Žalgirio komandos. Kad suprašau, tokį net pralenkė pagal šrodiklį. Šeimininkai svečius, Žalgiris gali įsiveržti į priekį. Rolandas Šmitas pataiko iš 3 taškų zonos. Ir 60 lygio savaitės ir vėl prieš Wolves. Žalgiris turi rimtų reikalų. Lukauskis iš 3 taškų zonos. Aukštai pašokęs, aukšta trajektorija. Wolvesams Šmitas prieš Žemaitį. Keiveriui reikės gelbėti ataką prieš Lekavičių. Meta iš driplingo ir dar kartą pataiko. 26 taškas. Šiandien rytų taškų reikia gal ir varžovų klaidų. Ulanovas nepataiko ir dabar jau tikrai. Wolves komanda galima sveikinti su pergalė. Turbūt, kad bet kuriuo atveju tai yra netikėta, nes kalbėti apie nuovargį Žalgirio treneris vardu ar galės. Galima žiūrėti į komandos psichologinę situaciją, galbūt ir ji ne pati geriausia. Galima žiūrėti į tai, jog nėra Izėja Teiloro ir Žalgirio puolimas, dėl to tikrai nėra dar 2.